Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Hare Krishna. Сегодня посвятим Бхагавад-гита, как ира. Pratarmė, kaip Prabhupada įveda mūsų Bhagavad-gita. Ir kiekvieną rytą kažką mes apžvilgsim vieną iš skyrių iš Bhagavad-gitos, kad aiškiau suvoktumėm aukščiausio Dievo asmens būti, džyvos padėti, materialios gamtos prakryti, reiškia padėti, kad tame susigaudytumėm. Ir šiandien aš paskaitysiu iš ketvirto gitos skyriaus, kaip viešpats perteikia Bhagavad-gita Arjunai. Tai aš transkripto paskaitysiu. Imam vivasate yogar proktah aham aviam vivasadan manave prithamanur ikshvavake prabhvit evam paraparam pribdam imam radyadasyo vidu saklinanda mahad Йогонастак парантапам, са эведьям майад адье, йога практак пуридантах практо симе сахат чети ракшаяс хиетат утамам. Reiškia, šiais žodžiais viešpats paskelbė Arjunai, kad jogos sistema, apibūdinta Bhagavad-gitoje, pirmiausiai buvo, sakoma, atskleista Saulės Dievui, kai Bhagavad-gita buvo perduota mums. Saulės Dievas išaiškino ją Manu persakė Ikšvaku ir šitai mokinių seka, perduodamas iš lūpų į lūpas, keliavo mokymas apie jogos sistemą. Tačiau ilgainiui jis buvo prarastas. Todėl viešpats turėjo skelbti iš naujo šį kartą Arjunai Kurukšetros mūšio lauke. Viešpats kalba Arjunai, kad pačią didžiausią paslaptį patikis jam, nes pastarasis esas jo draugas ir bachtas. Šį aukščiausių dievo asmens poelgį galima taip paaiškinti. Bhagavad-gitos traktatas skirtas visų pirma viešpaties bhakti. Yra trys transcendentalistų klasės – gyaniai, jogai ir bhaktos, arba impersonalistai, medituotojai ir pasiaukoja viešpaties pasikėjai. Viešpats aiškiai sako, pasirenkas Arjuna, naujos paramparos mokinių sekos pradininkų, nes senoji nutrūko. Žodžiu, viešpats panoro pradėti kitą paramparą, ištikima tai mintis tradicijai, kurią Saulės Dievas perdavė mokinių kartoms. Vėl skleisti savo mokymą, viešpats patikė Arjunai. Jis nori, kad Arjuna taptų autoritetingu Bhagavad-gito žinovu. Taigi Krišna moko Arjuna Bhagavad-gitos tiesų pirmiausiai todėl, kad Arjuna yra viešpatis bhaktas, tiesioginis mokinys ir artimas draugas. Vadinasi, Bhagavad-gita geriausiai suvoks savo savybėmis Arjunai artimas žmogus. Bhakta, palaikantis tiesioginius ryšius su viešpačiu. Tiesioginį ryšį su aukščiausiu užsimeza išsyk, kai tik tampama jo bhakta. Paliesta tema labai sudėtinga, tačiau trumpai apibūdinant dalyko esmę galima pasakyti, kad įmanomas penkių tipų ryšys su aukščiausiu dievo asmeniu. Pirma, galima būti pasyviu bhakta. Antra, galima būti aktyviu bhakta. Trečia, galima būti bhakta draugu, ketvirta galima būti bhakta tėvų ar motina, penkta galima būti bhakta mylinčių sutuoktinių. Arjuna su Krišna jungia draugystę saitai. Žinoma, jų draugystė ir materialiam pasauliui būdinga draugystė skiria praraja. Tai transcendentinė draugystė ir ne kiekvienam įprieinama. Be abejo, tam tikrus ryšius su viešpačiu turi kiekvienas ir jie išryškėja tobulėjant pasiaukojimo tarnybai. Bet dabartinėje gyvenime mes esame pamiršę ne tik aukščiausią viešpatį, bet ir savo amžiną giminystę su juo. Kiekvieną iš daugybės milijardų ar net trilijonų gyvųjų būtybių sieja saviti amžinį ryšį su viešpačiu, vadinami svarūpa. Pasiaukojimo tarnybos metodų galima atkurti svarūpą ir tai vadinasi svarūpa sitchi, mūsų konstitucinės padėties tobulumas. Tai Arjuna bhakta ir jis siejo su aukščiausiu viešpačiu draugystė.
Verta priminti, kad kaip nusiteikęs Ardžūna išklausė Bhagavad Gita, apie tai liūdė 10 skyrius. Ten sakoma, Ardžūna uvača, parark brahma param dhama, pavitram paramam bavam purušam, šašvatam dievam didi divam adžant vibhutam. Ardžūna tarė, tu aukščiausias dievo asmuo, galutinė buveinė ir skaiščiausiasis, absoliuti tiesa, tu amžina, transcendentinė ir primrapradė asmenybė, negimusis, didžiausiasis. Visi didieji išminčiai, Narda, Asita, Devala ir Vyasa patvirtino, jog tai tiesa, o dabar tą patį byloji tu pats. O Krišna, viską, ką apreiškia, laikau tiesa. Nei pusdyviai, nei demonai, o viešpatie negali perprasti tavo asmenybės. Išklausęs Bhagavad Gita iš aukščiausio dievo asmens, Ardžūna pripažino Krišna param Brahma, aukščiausio Brahmanu. Kiekviena gyva būtybė yra Brahmanas, tačiau pati aukščiausia gyvoji būtybė, aukščiausias dievo asmo, aukščiausiasis Brahmanas. Param Dhamma reiškia, kad jis aukščiausias viso ko ramstis arba prieglupstis. Pavitram, kad jis skaistus, neužsiteršęs materija. Kurušam nurodo, kad jis aukščiausiasis besimėgojantis subjektas. Šašvatam, pirmapradis. Divjam, transcendentinis. Didi dievam, aukščiausiasis dievo asmo. Adžam, negimusis. O Vibhum didžiausias. Tai va, mūsų būtų tokia įžanga. Ir čia kaip ir sakyta, reiškia, viešpats nuo pat šitos visatos sukūrimo, kai sukūrė tą visatą, per Brahmą, o Brahmą atsiranda iš visatos iš Garbhadhara, reiškia vandenimo priežasties, reiškia, kai iš lotoso žiedo, kai lotoso žiedas, reiškia, išauga, Brahma atsiranda lotoso žiedė ir jisai būna kaip ir be žinių, be žinojimo, jis randasi tamsoj ir jisai nežino, ką daryti. Ir jisai išgirsta, reiškia, vieną žodį, tapą, tai reiškia askezė ir Brahma, sėdi tūkstančius metų, kol jam ateina žinojimas, o viešpats tą žinojimą įdeda jam į širdį. Ir Brahma suvokia, reiškia, ką jis turi daryti, kad jis turi, reiškia, kurti. Vėliau Brahma savo žinias perdada savo sūnui Naradai. Narada, tas vedas, perdada savo mokiniui Vyasadevai. Vyasadeva perdoda savo žinias savo sūnui Šukadevai. Šukadeva Maharadžo parikrišto metu, kai Maharadžas parikrištas yra prakeiktas, vieno brahmano sūnaus, sėdė 7 dienas ant Gangos upės kranto ir ten išminčių sueigai pasakojo apie išgirstas žinias, apie vedas. Maharadžo parikšė, tai reiškia, atskleidžia aukščiausio dievo asmens visas savybės. Tame susirinkime sėdi Suta Gosvamis. Ir Suta Gosvamis perima tas žinias. Jis žodis iš žodį, reiškia, turi tokią savybę viską atsiminti, ką išgirsta tam susirinkime. Ir paskui Namirširanės miške, kur susirenka 60 tūkstančių išminčių, spręsti, kaip viskas bus kali amžiaus metu, jis tas žinias perteikia visam susirinkimui. Reiškia, taip tos vedos ateina iki mūsų. Ir čia, Kurukšetros mūšio metu, reiškia, kas įvyksta svarbiausias momentas, reiškia, viešpats dar kartą atkartoja visą Bhagavad Gita, nesenoja sistema, kai jis perdavė, reiškia, Saulės dievas paminat, perdavė, reiškia, mano žmonijos protėviai šitas iškvaku, viskas dingo, užsimiršta. Laikas nuo laiko žmonės užmiršta. Taip jau yra, pradedant Satya Yuga ir dainant iki kalį amžius, matot praktiškai, niekas nieko nebeatsimena. Mes iš viso pagalvokim savo galvoj, ar mes ką nors atsimenam apie buvimą dvasiniam pasaulyje, apie tai, kad mes kažkada Dievą matėm, arba kokie ten santykiai buvo. Mes nieko neatsimenam, mes neatsimenam, kas praeituose gyvenimuose mes buvom, reiškia. Visiškai užmirštam. Ir čia viešpats šitoj Bhagavad Gitoj, Prabhupada sako, kad mes iš karto, reiškia, atstatom savo amžinuosius ryšius su viešpačiu, kai tik tampam bhakta. Bhakta tai reiškia atsidavęs viešpačiui. Jis atsiduoda ne kažkam, kai atsiduoda, o atsiduoda viešpačiui. Ir čia išvardina 5 kategorijas, kokie yra bhaktai.
Tai va, galim būti pasyviu baktu. Reiškia taip, žinoti, kad viešpats yra ir įstebėti apie jį, klausytis apie jį, sužinoti. Galima būti aktyviu baktą, tai reiškia tarnauti viešpačiu, tarnauti jo atsidavusiems. Sakoma, vedu sako iš viso, kad Šimat Bhagavatam taip pabrėžė, kad pas viešpatį galima patekti vienu keliu, tik tai atsiduodant jo atsidavusiam, reiškia, tarnauja tarno, tarno, tarnui. Kaip viešpats Šitanė sakė, galima būti čia baktą draugu, kaip ir Aržūno santykiai. Aržūnas tokie santykiai, kad jis net užmiršta, kad čia aukščiausias dievo asmo, reiškia, net Kurukšetos mūšio metrų, reiškia, kai viešpats pasako, kad tu turi kautis, jis iš pradžio net netrysta, jam net nedaina, kad ir labai sunku. Mūsų situacija reiškia kitokia. Jis tokia Aržūno situacija ten kitui pusėj, kariuomenės, yra senelis, pusbroliai, su kuriais reikia kautis dėl to teisingumo. Bet viešpats sako, kad jau ten jų lemtis nulemta. Tai va, Aržūnas turi tokį nepavydėtiną santykį, jis mato viešpatį kasdien. Kasdien su juo, kaip sakant, kalbasi. Viešpats net jo vežimo vadiliauja. Reiškia, ne Aržūną kaip vežėjas, o pats viešpats. Aržūnai reikia tik kautis. Čia toliau rašo, reiškia, kad galima būti baktą tėvų ar motiną. Tai čia Vesa Dievos ir Dieva kaip padėtis, arba Jašodos ir Nandanos Maharadžo padėtis, kai viešpats ateina į jų šeimą ir jie priima viešpatį kaip savo vaiko, kaip vaiką. Jie net užmiršta, kaip, reiškia, kad čia gali būti Dievas. Sunku nesuvokti, kad reiškia, paprasta džyva iš tarnaudama viešpačiui ir turėdama norą, kad viešpats ateitų į jų šeimą, gali jų šeimoje atsirasti viešpats. Sunku nesuvokti. Pas mus kartais net vaikelis neteina, o čia pats viešpats ateina, reiškia, tokia malonė, reiškia, tokios asmenybės, kaip Vesadė Vardėva, ar Jašodo, ar Nandana, antiek atsidavė viešpačiui, kad viešpats net ateina jų šeimą, būti kūdikiu. Mat, tokie santykiai, viešpats net leidžia šitaip žaisti baktui, tirai sielai, kad vis gali gimti kaip kūdikius, reiškia, jų šeimoje. Aš čia gali galvoti, kad čia mano vaikas. Nes kiekviena mama, kaip kiekvienai mama iš esmės, jos vaikas vos ne dievas. Bet čia gimsta tikras dievas, reiškia, šeimoje. Tokie santykiai. Ir Jašoda užmiršta, kad čia viešpats ar dar, kurnos jinai visiškai, reiškia, kaip mama. Elgiasi visada, kad kaip mama. Net Vrindavane, kur mums teks būti, reiškia, Krišna visada yra padūkęs, jis žaidžia jo žaidimą, jo lylalą, reiškia. Jisai išdaužo podinę su jogurtu, sviestu, bagį, išdalina beždžionėm. Reiškia, kartais net pasisioja, kas sunku suvokti, atrodo, kaip čia dievas gali pasisioti. Į podinę, dar kur nors, jo tokie žaidimai, lylas. Mums paprastu, reiškia, tai materialiu produ, to net nesuvokni, šie yra transcendentiniai žaidimai. Toliau galima būti baktą mylinčių sutoktinių, tai Radharanės padėtis, reiškia. Radharanė visada yra šalia jo ir nėra labiau mylinčios, sakykime, viešpaties sielos kaip Radharanė, tai kaip ir Krišnos antra pusė, kaip ir jis pats, reiškia, tokiu pavidalu išreikšta. Tai va, čia šitam įvadė Prabhupada duoda kaip ir galimybę mums pradėti tarnauti viešpačiu ir pasirinkti vieną iš tų padėčių, ar būti pasyviu baktą, ar būti aktyviu baktą, ar galima baktą draugų, ar baktą tėvų, ar motiną, ar to mylinčių sutoktinių. Nu, mūsų vačių priklauso, kokius mes santykius norim užmėgstų viešpačių, kiek mes norim jam atsiduoti. Kiek viešpačių atsiduodam, tik jisai atsiduoda mums. Jis visada kviečia grįžti pas save. Tik nuo mūsų priklauso, kiek mes norim jam atsiduoti. Ir ta atsidavimo tarnystė prasideda nuo Mahamantros. Šitam kali amžiui labai sudėtinga kažką kitą praktikuoti. Mes dar galim klausytis Šravanam, reiškia, kai ryte atinam iš Rimbat Bhagavatam, arba Bhagavad Gita, arba šiaip klausom lekcijas, klausomės, reiškia, pagal paramporo sistemą atsidavusiu, tuo pačiu mes tarnaujam. Šiaip prasideda atsidavimo tarnystė. Ir mes kiekvieną vakarą nagrinėsim atsidavimo tarnystės metodus, būdus, kaip į tam viešpačiu atsiduoti, kaip pajausti, kad mes jau atsidavę ar nesidavę, jeigu mes jau pasirinkam tokį kelią ir norim turėti santykius su juo. Nes be santykių su viešpačiu mes visiškai akli. Realiai pasižiūrėkime ir jūs jau kažkiek pažengę, kažkiek praktikuojate. Praktiškai matote, kad žmonės šiam kali amžiui visiškai paklydė. Be vedų neįmanoma net gyventi. Žmonės nežino, kada keltis, kada įtmėgoti, ką valgyti per pusryčius, ką vakare.
iš vis nežino, kaip vaikus pradėti. Gimsta vaikai, paskui tėvai patiems tėvams, sakykime, negera, nesmagu, kai vaikai šaukia kažkur susirinkime arba bendrai neįmanoma kažkur įsivesti, nes jie nervuoti pasiūti, reiškia, turi užgaidų su egoizmu, gimsta. Vaikai serga, mūsų tėvai serga, mes nežinom, kodėl serga, mes patys sergam, arba ateina daugybė žmonių su kūno negalė, mes nežinom, kodėl su kūno negalė. Vedai tai viską duoda. Absoliučiai reiškia, vedai tai yra instrukcija, kur viskas smulkiai parašyta, kaip čia gyventi, kaip pradėti vaikus, kaip juos auklėti, kaip susirasti antrą pusę, kaip darbą susirasti, kaip ten dirbti. Visą dienotvarkę surašyta tiesiog, kada reikia melstis, kada dėl ekonominės veiklos gyventi, kada dėl šeimos gyventi ir kada ilsėtis. Viskas absoliučiai reiškia pilnai sudėliota. Kaip namą pradėti statyti, kaip tą namą įžengti, kaip tą namą išdažyti, kaip iš vis save aprengti. Tai žiūrėkit, net nepažįstam, nežinom, ką spalvos reiškia. Sakykime, kokį sarį tau įsidėti, ar kokią skarelę, kokį darkonus. Kaip maudytis, nežinom. Įsivaizduojat, kaip valgyti, net kuris pirštas, ką reiškia. Absoliučiai viską. Džiunglių džiunglės, jeigu taip žiūrėti. Įsivaizduojat, mes sulaukiam 30-50 metų, nežinom. Mes nervuoti nepakantus vieni kitiems. Reiškia, ant kiek mes sugriuvėm, ant kiek pasiklydė šitą materialinį pasaulį. Ir tik atėjus į Krišno sąmonę, reiškia, gavus mahamantrą, kad tuojat man mahamantrą, reiškia, prasideda valymosi procesas. Mūsų valymosi procesas iš šitos, reiškia, šito proto, kas ten sudėta, per amžius. Mes jau gyvenam nuo netmenų laikų, niekas negali pasakyti, kada mes čia atėjom į šitą materialų pasaulį. Ar su šitos visatos sukūrimu, ar dar su kažkokios ten kažkada. Visata gyvena 311 trilijonų 40 miliardų metų. Dabar jau pragyveno visata 50 metų savo, nes kiekvienas materialus kūnas turi savo gyvenimo trukmę, reiškia 100 metų. Kokia gyva būtybė be gyventų, ar ta mūsė, jinai tam kūne mūsės, siela reiškia mūsės kūne gyvena 100 metų. Ar mes turėtumėm 100 metų gyventi, bet tačiau kartais sugadinam šitą kūną, neišgyvenam, ar ta visata, reiškia visatos tą gyvenimo laikotarpį apsprendžia Brahma, tas visatos kūrėjas, kuris sakykime, sukuria tą visatą, kaip ir viešpatės įgaliotas asmo. Tai reiškia, jau daugybę mes gyvenimų gyvenam. Vien kiek egzistuoja šitas Brahma, bet mes per 50 Brahmos gyvenimo metų, tai užima maždaug 116 trilijonų ir 20 miliardų metų, mes nesugebėjom sugrįžti į dvasinį pasaulį. Į dvasinį pasaulį, kur egzistuoja Sat, Chit, Ananda. Amžinybė, žinojimas ir palaima. Šitam kūne mes negyvensim amžinai. Jis labai trumpas. Pažiūrėkime savo mamas, tėčius, paklauskime, kaip jiems sekasi. Mums atrodo, kad jau turėjo daug nugyventi, pasitenkinti per tą savo ten 70 metų, bet jis sakys, oi kelią nieko ten, aš nieko nemačiau, viskas labai greit praėjo, kokią močiutę paklauskime. Sakys, oi kaip viena akimirka. O mums atrodo, jie pilnai turėjo prisisuoti ir sakyti, jau užtenka, man gerai. Bet ir mes, visai pažiūrėkim, kiek mes pragyvenom 20-30 metų, atrodo, nieko nematėjai, nieko nešipinėjai, vis dar norisi. Norisi kažką turėti, norisi žmonos, norisi vaikų, norisi namo. Ir tas laikas greit prabėga. Tos formos šiek keičiasi. Ir mes savęs nepatenkinsim šito materialimo energijom. Ką reikia suvokti mums toj amžinybėj, kad mes kaip dvasinės būtybės sėdėdamos ten toj širdies tam plotė, ten toj vietoj, bandom save patenkinti visą materialią energiją, ką mes matom aplinkui. Su rankomis bandome imti kažką savo sukurti, reiškia irgi save patenkinti. Bandom statyti namo, žiūrėkit. Bandom su mašina vairuoti. Kažkas bando pakilti kosmosą, net tą kūną pakelti visą, reiškia. Bandom kažką savo turėti, va, kompiuterį turi tą dar prisimti visko ir taip atrodo, jau kažką turėsiu, būsiu patenkintas. Akis pastovi, nori matyti kažką gražaus, kažką, kas mus džiugintų. Matai, bet paskui vėl nori kažko matyti. Gražnesnį rūbą, dar kažką. Čia yra mašina, ant tos mašinos dar kažką užvilkti. Užvilkti kiekvieną dieną kažką, bet tai būtų gražiu. Paskui bandai kažką malonaus klausytis, irgi bandai patenkinti, muzikos gražios. Mes bandom perkirtinti, va, savai patenkinti, čia jau dvasinė energija. Čia iš tikrųjų mus patenkina. Bandom per garsą, reiškia, klausomės, kas čia mums įdomu, bet nepatenkinam. Bandom maloniai kalbėti vieni su kitais, irgi bando pasitenkinti. Jeigu maloniai kalba, irgi tenkinėsi, ten saldus žodžiai, laukiam to žodžio meilė. Pasako mums taip gerai, kaip pasako meilė, jeigu kažkas kamylio, ne? Atsigauni, atrodo. Atsigauni, nes tai, reiškia, meilė, kadangi tai yra viešpatės energija, bet jinai, aišku, jeigu kalba apie materialią meilę, vis tiek turi tų dvasinės energijos priemų, žinom, taip malonu girdėti, kai mūsų sako mylio, ne?
Myliu patinka mums, kai sako. Aha, nes turi dvasinės energijos priemaišų. O visa kita šiaip yra materialu. Paskui bandom kažką pavalgyti. Vakar, kol buvom tam kavinėje, kol valgėm skanu, ne? Pavalgai ir vėl kažko trūkti, vėl kažko norisi. Tas protas nervus norisi vėl tenkintis. Kol valgai skanu. Tai va, pasitenkinimas visą laiką trunka. Nu, seksas dar būna, ne? 5, 10, 15 minučių iš kažko pasitenkinam. Maudomės, va, nuėjau maudytis. Irgi ten 15-20 minučių, bet visą dieną nesimaudysi. Parą nesimaudysi, vėl turi išlipti. Tai va, mes bandom į tą materialų kūną prikišti visko, kas yra materialu. Bet kadangi siela, mes patys esam dvasinės būtybės, neįmanoma tą dvasinę būtybę patenkinti viską, kas yra materialu. Visom tom 5 jūslėm ir protu. Neįmanoma. Ir viešpats sako tik tai, kai reiškia, baktas atsiduoda, kai visas tas 5 jūslės ir protą pajungia atsidavimo tarnystė, ta prasme, kalba apie Krišną, ragauja prasado, žiūri į dievybės arba į atsidavus, bendrauja su atsidavus, jis reiškia kalba, liečia dievybės arba klausosi apie viešpatį, Šrimad Bhagavatam Bhagavad Gitos arba kažko kito, tada jis atsigauna, tampi patenkintas, užsipildai visą tą dvasinę energiją ir tu esi kaip praktiškai viskas, tu esi jau tyras. Jeigu viską nori, reiškia, visas jūslės pajungi ir 5. ir 6. Protą, tu gali tapti tyru, absoliučiai gyvendamas net šitoj materialiam pasaulyje, tu gali būti jau su viešpačiu, jausti tą palaimą, tą amžinybę, suprasti, kad tu esi siela, kad tu esi su Dievu. Čit yra žinojimas. Tai va, mums trūksta to žinojimo. Šito materialiam pasaulyje mes iš esmės nieko nesužinosim. Nieko. Kad ir sužinosim, kad yra Indija, kad yra vandenynas, kad yra dar kažkur, kad ir skraidysime, kad žiūrėsime, bet tai tų žinojimo vandeninė, tai bus kaip smėlio grūdelis. Net jeigu ką mes studijuosim, psichologijas, filosofijas, ten istorijas, nieko nesužinosim. Pasirodo tame garse, Krišna, ką mes atliekam, gėduodami Hare Krishna mantrą, yra visas žinojimas. Visas žinojimas. Nes supranti, kad esi, reiškia, santykiuose su viešpačiu. Ir pagaliau, Ananda tai yra palaima. Mes palaimos čia nerasim. Palaimą galima rasti tik taip, kartuojant šventus Dievo vardus. Ir va čia Prabhupada nurodo 5 padėtis, kuriuose mes atsidūrę, galim jaustis laimingi. Kitų padėčių nėra. Arba mes pasyvus baktai, arba mes aktyvus baktai, arba mes su Krišna draugaujam, arba būnam, reiškia, Dievo motiną, arba su tuoktiniu. Čia jau patys aukščiausiai lygmenys, aišku, čia užkelti. 5 lygmuo, būti mylinčių su tuoktiniu, tai žinot, tada tu turi šauktis Krišnos ir nori būti ant su tuoktinė, jo visą kitą, reiškia, Krišnos, daugiau nieko kito, reiškia, matai ir medituoji Krišną. Jeigu mes bandome čia iškoti, reiškia, antros pusės čia pasitengi, tai niekada mes nebūsim Krišnos to su tuoktiniu ar su tuoktinė. Tai va, Prabhupada taip pat skleidžia ir mums perteikia Bhagavad Gita. Mes kasdien panagrinėsim ir vieną skyrių po kito įžengdam, reiškia, daugiau perprasim, kaip užmėg santykius su viešpačiu, kaip kasdienybė čia gyventi, kaip jam atsiduoti, kaip jam tarnauti. Šiandien aš dar noriu pakalbėti apie būrį, apie tas vietas, kur mes nueisim, kad susigaudytumėm, nežinau, kiek gidas mums pasakos, kiek nepasakos, kad pajaustumėm, kokia čia vieta, reiškia, būris. Būris ypatinga vieta, kadangi čia prieš 500 metų, 28 metus pragyveno viešpats Čaitanja. Viešpats Čaitanja atėjo norėdamas suprasti, reiškia, savo santykius su Radharani. Suprasti, ką reiškia vienam asmeny Krišna Radharani. Kai buvo viešpats prieš 500 metų atėjęs, tai buvo, reiškia, atskirai Radharani jo forma, sakykime, ir jis pats buvo santykiai, sakykime, taip per atstumą. Čia jis atėjo vienas asmo, Krišna Radharani vienam asmeny, reiškia. Pajaustis norėjo, ką reiškia, kai Radharani jį myli. Ir jisai parodė, kaip turi gyventi, reiškia, viešpaties tyras atsidavęs, kaip sanijasis. Viešpats pragyveno čia 28 metus šito šventykloje, reiškia, kur yra kur mes nepateksime, tačiau vakar mes apėjom, kažką matėm, atidžiai neįsižiūrėjom, reiškia, tai aš noriu pasakyti apie keletą vietų, kur šiandien apsilankysim, kaip aš manau, mūsų
Prabhu gidas nuves, kad paieškotumėm tų objektų, kurie kažką tai duoda, dvasinę energiją. Tai va, šiandien mes būsime šventykloj, vadinasi, Šri Tota Gopinatha. Tai ten turėtų mūsų lygtai leisti, ten negalima fotografuoti. Ir šitas šventyklas surištas su viešpaties, reiškia, Čaitanijos vienu iš palidovų, Gadadhara panditų. Šitoje šventykloje, kiekvienoje šventykloje, reiškia, šventyklos kaip šeimininkas yra dievybė. Tai viešpaties Krišnos viena iš formų. Tų formų yra daugybė, reiškia, kiekviena ta forma išreiškia kažkokią tai energiją ir nuotaiką. Energiją ir nuotaiką. Tai šitoje šventykloje dievybė sėdi. Tai pasakojama, kad viešpaties Čaitanijos palidovas Gadadhara panditas kiekvieną dieną, kadangi baktas tarnaudamas dievybė, taip užmezga tiesioginius santykius su viešpačiu, taip įsivysto nuotaika. Reiškia, kadangi mes taip negalim paprastai, reiškia, prisišaukti viešpaties, kad jis ateitų va čia, nesam tik tyri, tai mes bandom santykius užmėgsti su dievybė, kaip viešpaties, reiškia, forma. Dievybė tai irgi yra viešpats, tik mūsų sąmonė, reiškia, tu dar nesuvokė, tačiau kai suvokė, mūsų atsiranda santykiai, mes tas pajaučiam tos dievybės murti, reiškia, nuotaiką. Jinai viską gali, jinai gali pajudėti, jinai gali vaikščioti, jinai gali kažką pasakyti, jinai gali bet ką padaryti. Kai užsimezga tyri santykiai, kai mes suprantam, kad čia yra viešpaties Krišnos forma. Tai va šitoj šventykloj, Šri Tota Gopinatha, Gadadhara panditas, reiškia, kiekvieną dieną uždėdavo grilendą dievybėj, nes tai pagerbiama, reiškia, dievybė, uždedant ją girlendą, pripažįstant ją aukščiausių dievo asmenį arba šventyklos šeimininkų. Atsiprašau. Ir kai Gadadhara panditas visai paseno, ta prasme, žinot, pasens, jau vis tiek tas kūnas, kad ir koks bebūtum, ar ten tas baktas pasyvus, ar aktyvus, ar jis atsidavęs, jau tu nebegali ten judėti, kažką padaryti, nebeklauso tas mechanizmas. Natūralu. Tai kai, nebegalėjo tos uždėti grilendos, reikia palipti, reiškia pasistėpti, jisai labai, reiškia, nusiminė, labai pergyveno, reiškia, nu viskas. Dievybė stovi, dievybė stovinti buvo forma, stovinti. Ir jis nebegalint jos uždėti, reiškia. Ir jis nusiminė, nuėjo į savo kambarėlį, kaip sakant, į tą celę, ir labai pergyveno, verkė tiesiog. Ir kaip jis labiausiai nustebo, kai kitą dieną atėjo vėl nori, su grilenda, reiškia, atėjo, nori uždėti, žiūri, kad dievybė sėdi. Buvo murti statulą stovinti, jis bando uždėti, jai neuždeda, ir taip, tiek jis pergyveno, kad jau viskas, nebegali pasitarnauti dievybė. Tik kitą dieną, kai atėjo, pamatė, kad dievybė sėdi. Supranta, tai reiškia metalo, jeigu taip žiūrėtų, jeigu pasaulėtis pažiūrėtų, buvo metalo forma, ar ne, ar ten marmuro, jinai iškalda taip yra, o čia kiena visiškai kita poza, reiškia, padėtis sėdi. Tai va, taip pakeitė dievybė savo formą. Iš stovinčios tapo sėdinčia. Tai mes, kai būsim šito šventykloje, manau, gal mūsų leis, tai pamatysim dievybę sėdinčią. Tad žinosim tą žaidimą lylą, kad kiek yra maloningas, reiškia, viešpats, kad jeigu atsidavęs jam tarnauja ir nebeišina tarnauti, tai viešpats, reiškia, pakeičia taip arba padaro taip, kad palengvėtų tam atsidavusim, reiškia, galimybę jam pasitarnauti. Net į tokius santykius pereina. Tai jo pamatysim, turėjom pamatyti šitą dievybę. Toliau yra Paramandos, reiškia, šulinys vadinamas. Paramandos šulinys. Ką jis duoda? Šitoj vietoj atsidavę pasisėmė vandens ir geria jį. Reiškia, sakoma, jeigu išeitų pasisemti vandens ir įsimaudyti šito vandeniu, apsipilti, reiškia, tai žmogų pilnai apvalo, reiškia, apvalo jo nuodėmes. Karma. Toliau, jeigu išeis mums atsigerto vandens, žinau, mes būsim prie to, nebūsim, pagal tą programą, jeigu šiandien išeis, paprašysim gal kitą dieną, kad mus nuvestų, jeigu išeis atsigerto vandens, šito, reiškia, paramandos šulinio vandens, tai žmogus, kuris atsigeria, gauna Krišnos prema, reiškia, meilę. Krišna priartina žmogų ir suteikia jam galimybę įmylėti, jam atsitoti. Premam yra meilė. Tai galima įgauti meilės. Toliau, kas būtų
įdomu. Kas dar buvo užsirašęs? Mūsų neįleis į šitą Džoganatko šventyklą pagrindinę, bet mes galime ją stebėti, reiškia, iš išorės, iš toli. Tai gal matėte, ant kupolo yra čakra. Čakra tai yra diskas. Jos skersmuo yra 3,5 metrų. Mums tik netrodės, galbūt daug. Jinai pastatyta maždaug prieš 700-800 metų. Čia čakra. Čia yra viešpaties Krišnosi. Viešpaties Višnų čakra, reiškia, ją kaip paleidžia, gali galvą nukirsti, gali bet ką įvykti, bet kokį norą, šitą čakrą turi galingą energiją dvasinę. Tai sakoma, jeigu kažkas nusilė, ir ten yra diskas ir vėliava, pasižiūrėsit vėliavą, reiškia. Tai sakoma, jeigu tie, kurie nusilinkia, reiškia, vėliavai čakrai, tai šito materialiam pasaulyje nebegims. Taip sako šventrašiai. Nebegims materialiam pasaulyje, nes toks yra viešpaties Brahmos palaiminimas. Jeigu pas mus, jeigu dings ir mes sugebėsim nusilenkti čakrą ir vėliavai, tai yra šansas, kad mes nebegimsim čia materialiam pasaulyje. Kas nori čia gimti? Niekas nenori gimti. Tai va, čia geriau negimti. Tai va, prie centrinio įėjimo, čia rašo, yra apatito pavano dvybė. Reiškia, ten galima gauti daršiną, ta prasme pamatyti jį, nereikia ten kažkur tai keliauti mums, kad jau neįeisim. Paskui galbūt būsim ten, kur kremuoja kūnus. Čia palei gangą jūs vakar turbūt tėjot, gal matėt? Palei gangą, palei vandenyną. Nematėt vakar? Nu, pamatysim. Mes ėjom kaip su visiškai pipertolin. Ten pamatysim, reiškia, yra vieta, jinai vadinasi Svarga dvaras. Svarga dvaras. Reiškia, kai gal pamatysim, mes žmonės nešant neštuvų, neša vyrą visada, tą, kuris paliko kūną, ir tai pamatysim ryškiai prie gangus, kai būsim Varanasi, bet jeigu čia pamatysim, gruoja karatalais, varpais, kamina visą laiką triukšmingai. Kartais ryžius dar pila. Tai jie ką kartuoja? Ir išgirsit galbūt mantrą. Sako, Harinam satyam he, ramnam satyam he. Reiškia, harinam satyam je, ramnam satyam he. Ką tai reiškia? Visame pasaulyje vienintelė tiesa, tai Hari vardas. Visam pasaulyje vienintelė tiesa egzistuoja, tai vardas Hari. Visam pasaulyje vienintelė tiesa, tai Rama, vardas Rama. Va, matot. Tokia forma, reiškia, Hari ir Rama.